Mūsų video vlogas. Laukiam autobuso į Berlyną. Ką tik atvažiavom į Varšuvą, einam pasivaikščiot su Tomu į senamiestį. į senamiestį. Goodbye. Tomu, ką manai apie Varšuvos autobusų stotį? Kurva. Atvažiavom į Berlyną, einam pavalgyti dabar. Kokie įspūdžiai? Puikus, geriau nei Lenkijai. Dabar skaniai pavalgėm su Tomu. Pusryčius. Ir einame link Brandenburgo vartų. Ar jūs eit su mumis? Na taip. Dabar atėjome prie paminklo skirto Antrojo pasaulinio karo ar rusų laimėjimams pagerbti. Tipo, very dangerous. Tai Antrojo pasaulinio karo pabūklas. Ignas liūdnas, nes jis nerado batų. O aš nusipirkau. Važiuosim dabar metro, pamatysite. Mes su Tomu viešbutį. Apsitvarkėm, išsimaudėm ir einam į miestą pamatyti miesto. Primena 70. Ką norit pasakyti apie šitą? Nu, tikras meno kūrinys, matosi baroko stilius. Kai mes čia atsidūrėm, vaikštom su gidu. Na, mums nepavyko ištraukti saldainį. Tomai, tau pavyko? Ne. Dvi, keturi, dvim, legalizuokit žolę. Kaip klausėm vietinius, čia yra pati geriausia burgerių vieta Berlyne. Jo. Skanu, labai dar ne. Tomai, tau nebaisu? Ne. Aš didelis. Biški svirduliuoju dar. Ką, po ilgos dienos keliaujame namo į viešbutį. Diena antra. Kur Tomai mes dabar einame? Mes varame į metro. Metro, kur tiksliau? Mes važiuojame į Rikstagą. Lankysim, pamatysim. Ir tikriausiai eilėj pastovės labai ilgai. Tomas nori defilmuoti traukinį. Tomai, ar gražus kadras čia? Wow. Berlyno traukinių stotis. Varšuvos autobusų stotis prarungė vis tiek. When you're so high.
Atėjome į Tomui parką, kuriame šiandien vyksta koncertai ir Sandikčių turgus. Ne, to parodyk. O kiek žmonių tai... Tradicinio Berlyno gėrimas Club Mate. Katės pasirodymai. Ir Tomas. Žmonės parke netgi sugalvojo žuvies išskept. Jason. Su Tomu nusipirkome tradicinę Berlyno maistą currywurst. Paragauti nes jau. Tai skanu. Sakant, Tomas. Kojų diena. Kojų diena. Mano naujas telefonas. Po 3 valandų muziejuose mes esam visiškai išsekę. Labiausiai patiko dailės muziejus. Po viso ko su Tomu nusprendėme važiuoti prie East Side Gallery. Tai likusi Berlyno sienos dalis. Taip, Tomai? Taip. Mano geriausi komentarai. Tai va, atėjome. Tomo komentaras. Puiku. Ne, man labiau patinka čia negu anato siena. Iš tikrųjų. Kaip sakoma, tiesiogiai iš sienos. Kaip žinote, tai labiausiai lankoma sienos vieta. Rimtai? Na, taip, tai viena lankomiausių vietų matome pagal šią didelę minę, pusę Berlyno. Tai va, nežinau, iš tikrųjų tikras meno kūrinys. Pagaliau po ilgų ieškojimus radome vietą, kur pavalgyt. Štai Tomas. Tomui atnešė pizzą, bet man dar ne. Tai jis prašo iš manęs pizzas. Kur atėjome labai keistą parduotuvę. Vartu. Ką, grįžtame namo. Dar 2 stotelės ir mes būsime namie. Ką su Tomu radom? Varysim čia. O, papa. Search speed. Po ilgos dienos grįžome į viešbutį. Iki rytojaus. Daiktai supakuoti. Laikom savo kelionę. Paskutinė diena prasideda. Nesikrovė. Kur mes einam, Tomai? Nežinai. Dabar esame Berlyno Tempelhof oro uoste. Ką aš tačiau? Pasiekė mūsų tikslą. Pagaliau einame į Reichstagą. Lipame į Reichstago viršų, ne? Aha. Ambasadai.
Panaša. Tomas apsilanko mano mašinai. Bitches. Nu tai ką, nusipirkom naują mašiną. Kalbėskim, tai karšiškin. Ir važiuosime namo, a ne Tomai? Apgavo mane. Aš esu tikras vokietis. Žiaurą pirką. Matome, Ignelio nematome, užsimaskavęs gerai. Apsirengė kaip tikras vokietis, dabar nieko nerandu net. Ignelio, eva, per viduriuką. Aš užsimaskavęs vinėje. Gali tai čia vyko tos olimpinės. 36 spauna. Tai va, Naujas. naujas, bet pastatytas prieš 80 metų. Pitinės minutės Berlyne. Liūdna. Ką Tomai, jau Lietuva, ne? Jau Lietuva. Tomai, mes Kaune pagaliau. Tomai, mes perlipame kitą autobusą. Lygiai tas pats šūdas. Bent jau Wi-Fi'us čia veikia. Ne. Čia dėdė iš Šiaurės Korėjos. Jau plikė matos. Vis dar vokiška siela. Bent jau pasigna tai tikrai. Toks